Jūsų laikas 4:50. Gytis Ramoška, aviacijos istorikas, vienas iš Lietuvos aviacijos muziejaus kūrėjų. Jūsų pradžia, kodėl aviacija, ne muzika, pirmasis skrydis. Nu, mano seserys turėjo 4, jos iš pradžių muziką užsiminėjo. Nu, man visą laiką aviacija buvo įdomu. Nu, bet žinoma, ten buvo dar visokių kitokių norų, kaip sakant, pavyzdžiui, kino režisūra mane domino savo laiku. Ir paskui aš dirbau Kauno politechnikos institute, dirbau 14 metų kino laboratorijoje čia. Ir filmus visokius kurdavom, ir, kaip sakant, mokomasias laidas. Tai va, kol galų galėjau, pradėjau dirbti aviacijos muziejų, kuriam dirbau. Virš 30 metų. Pirmasis sklandytuvas pagamintas Garalevičiaus, vargonų meistro. Ir kodėl kalba apie sklandymą, sako, kad tai šachmatai ore. Na, Garalevičius tai buvo ypatinga asmenybė, ne tik vargonų meistras, dar buvo pirmos vargonų Lietuvoje draugijos pirmininkas, jis turėjo dirbtuves Kaune, instrumentus gamino kanklės, vat, sako, Amerikos lietuviam ten ar net 1000 kanklių pagamino. Tai va, ir čia tada buvo carinės okupacijos laikotarpis iki pirmo pasaulinio karo. Tvirtovės karininkas Kulvinskis prikibo prie jų, kad matė, kad turi dirbtuves, turi galimybės, reiškia Garalevičius. Padarykim, sako, lėktuvą. Tai va, tai, nu, tai jis lėktuvo nedarė, ką jūs čia sako, dar pirmą išmokyt su sklandytuvais skraidyt. Nu, tai buvo tada tokie balansuojami kūno sklandytuvai. Nu, bet galų gale padarė su visais vairais tą sklandytuvą ir Kulvinskis skraidė. Sklandymas, tai, kaip sakant, be motorės aviacijos sportas, energiją reikia pasigauti ore, kaip sakant, gaudyti keliančias sroves. Tai sudėtingiau, lėktuvas turi variklį, birbę skrenda ir jeigu gerai birbė, viskas tvarkoja, kaip sako. Sklandytuvai, kaip sako, iki šių dienų nuo Garalevičiaus laikų tai smarkiai patobulėjo. Sklandytuvų gamykla, kuri yra šalia Prienų, gamina aukščiausios kokybės sklandytuvus. Šiaip jau lietuviai šitoje srity labai įsitvėrė, kadangi užėjus okupacijai sovietiniai, tai mums sunaikino karo aviaciją, sunaikino civilinę aviaciją. Mums nieko kito neliko, kai tik tai sportinė aviacija ten šiaip ne taip ir tai ne iš karto ją atsikovojo. Tarp mažųjų, taip sakant, Europos valstybių, tai mes buvom tokie ryškiai išsiskiriantys. Nu, ką ten kalbėti apie didžiasias valstybės reiškia, bet lietuviai gamino kovos lėktuvus, kovinius lėktuvus, tai buvo žvalgybiniai lėktuvai, paskui net vieną bombonešį pagamino, o latviai, estai, tai jie lengvuosius lėktuvus ten. Buvo entuziastų, gamino tos mažiukus lėktuvus, statė, skraidė. Apie karo aviaciją ir kas šiandien saugo dangų, o čia buvo toks klausimas svarbus. Tai čia skausmingas mūsų karo lakūnam klausimas yra. Mes neperkam naikintuvų aviacijos, taip sakant, aviacijos, kuri betarpiškai kariauja. Pas mus yra sraigtasparnių aviacija, yra, taip sakant, tai vadinama transporto aviacija, bet naikintuvų mes neturim. Nu, ten nusiperka tokių treniruočių reaktyvinių lėktuvų, su kuriais bando skraidyti. Ir kažkaip dar vis tokia politika, oi, čia aviacija labai brangu, labai brangu. Čia ne vieną kartą teko ir su pirmaisiais karo aviacijos vadais apie tai kalbėt, kad nu nėra čia tai brangu, yra, taip sakant, galima skolintis, galima išdėstyti tą kainą ten 2-3 eskadrilėm, reiškia, pagal laiką.
Nu ir kol kas iki to dar nejudam. Mūsų, taip sakant, kariuomenė stiprinasi žemėje ten visais būdais. Ar šarvočiai, pabūklai, taip toliau. O iki naikintuvų mūsų, kurie, kad patys mes galėtume dengti dangų, reikalas nedaina. Nu ir tai yra tokia skylė mūsų dangui, nes visą laiką reikia prašyti kitų malonės. Vis dėlto mūsų auga vidaus produktas, mes stiprėjam, mūsų šalis vystosi. Taip sakant, ateis laikas, bus pinigų daugiau, nu, gal tada jau išdrįs pirkti ir naikintuvus mūsų vyriausybė.